Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Lengvesnis būdas rūpintis savo automobiliu. Atrask OBD 11. Labas rytas, draugai. Labas rytas. Šiandien yra ypatinga diena, nes per 5 metų istoriją aš filmuojuosi pirmą kartą su kepurė. Žiemužiai įsibėgėja ir mes šiandien pakalbėsime apie tokias transporto priemonės, kuriom žiema yra peilis. Tikrai taip, nes kaip žinia, Paulius buvo išvažiavęs atostogų, nes jis už mane daugiau uždirba, nes jis už mane aukštesnis. Aš atostogom negalėjau išvažiuoti. Vis dar taupai. Dėl to buvau nubaustas ir man buvo palikta Tesla, nes Paulius su Tesla pabijojo į užsienį važiuoti. Taip. Ir man teko šventes praleisti su Tesla ir aš supratau, kad elektra ir žiema neturėtų būti vienam sakinį. Sunkiai dera, iš tikrųjų. Gerai, bičiuliai, o šiandien pakalbėsime apie tokį modelį ir aš labai jo laukiu. Zidrius sako, šiandien laidoje turėsime... Laidoje. Aha, net pačiam kažkaip šiek tiek žaktėliau. Šiandien šiame performance turėsime Kia EV9 ir aš buvau labai nustebęs, kad Zidrius gavo jau Lietuvoje šį modelį. Taigi, ponios ir ponai, draugai ir visi pažįstami. Šiandien mes jums pristatome įspūdingą. Elektromobilį, įspūdingą savo dydžiu, savo dizainu ir sėdimom vietom salone. Kia EV9. Važiuojam. Tai yra turbūt vienas iš didžiausių elektromobilių apskritai, koks tai yra? Šiaip apskritai jis yra, bet netgi atmetus tai, kad tai yra elektromobilis, tai yra šiaip didelis automobilis, nes vien jo ratų bazė yra ganėtinai įspūdinga. Šio automobilio ratų bazė yra 3,1 metro. Oho, tikrai. Tai yra daugiau negu Toyota Highlander. Didžiulis automobilis ir mes galvojam, su kuo iš elektromobilių jį galima lyginti. Jį galima lyginti, mes pagalvojame su... Su Tesla Model X. Nes mes daugiau nesugalvojom panašaus dydžio automobilių, bet su Tesla Model X vėl. Tesla Model X yra mažesnis automobilis. Ir Tesla Model X yra daug baisesnis automobilis. Ir daug baisesnis automobilis. Bet labai gerą dalyką padarė Kia. Kia pagamino didelį SUVą, 7-vietį SUVą. Ir jį padarė taip, kaip ir SUVas turėtų atrodyti. Visas kampuotas, didžiulis, iš esmės tokia didžiulė dėžė ant ratų, kaip mes ir norėtume įsivaizduoti didžiulį SUVą. Bet tu pastebėjai, kad žinok, gamintojai atsigrėžė į tas grubias formas. Ir man tai patinka. Nu, tai tu norėtum... Nenorėčiau. Norėtum įsigyti tokį didžiulį 7-vietį automobilį ir kad jis atrodytų tavo toks pukuotas meškiukas, visas apvalus, gražus. Ne, reikia, kad automobilis būtų grubus ir rimtas. Kaip ir visą laiką. Kia kažkaip paima iš visų. Kia šiek tiek vis kažką primena, bet kokiu atveju mes abu su Paulium sutinkam, kad automobilis atrodo tikrai labai rimtai. Taip, bet yra viena bėda. Su šito automobiliu yra viena didelė bėda. Jisai yra brangus. Ir aš nežinau, ar jūs norėtumėte už Kia mokėti 90 000 eurų? 90 000 eurų. Ir žinau, kai mes... Bet vėl, jis nelabai turi konkurentų. Aš galvoju, bet pagal kainą jisai konkurentų turi daug. Pagal kainą taip, pagal dydį ne. Dabar tu pagalvok, už 90 000. Gali nusipirkti Mercedesą, tu gali nusipirkti BMW. Bet mažesni automobiliai. Visi automobiliai bus už jį mažesni. Taip. Jeigu norite elektromobilio, konkurentų surasti jam yra sunku. Kol kas Lietuvoje mes galime įsigyti tik vieną vienintelę Kia EV9 versiją. Tai yra du elektros motorai, tai yra 4 varantieji ratai. Tai yra 100 kWh baterija, iš kurių naudotina 96, ir 383 arklio galios, jeigu neklystu. Nu ir aišku, ten GT Line, daug įvairių visokių ten gerų dalykų sąraše, kas kainuoja papildomai. Tai čia yra brangi automobilio versija. Taip. Bet Kia siūlo ir pigesnius variantus. Yra variantas su vienu elektros motoru ir mažesne baterija. Ir tada automobilis atpinga... Dabar, kadangi nežinau, kiek jis kainuotų Lietuvoje, bet kiek pasižiūrėjau užsienyje, tai šie automobiliai startuoja nuo maždaug 60 000 eurų. 60 000? Tai yra 30% pigiau. Taip. Aišku, nežinau, kokia bus kaina Lietuvoje, bet sakau, jumgi nebūtina dabar iškart pirkti brangiausią versiją, jeigu jums 90 000 atrodo daug. Galit palaukti, kol atsiras pigesni modeliai. Gerai, bet iš tikrųjų pavasaris artėja ir žinau, kad artėjant pavasarį suaktyvėja. Visi, žinai, ieškos, kaip ir mes, pavyzdžiui, irgi ieškomės automobilių. Ir radom automobilių, bet nu ko mes
mes pradedam iš tikrųjų automobilių paiešką, tai nuo jo patikros Car Vertical. Jeigu perkate naudotą automobilį, tai jau kaip sveika Marija, nepraleiskite svarbiausio žingsnio, tai yra patikrinti automobilio istoriją Car Vertical. Isidorius Paukštys, jisai gudrus yra velnės, gudrus. Jisai rado automobilį, kurio yra sukta rida. Tai puikiai parodė Car Vertical. Ir nupirkau čia ne 50% pigiau rinkos kainos. Taip, bet jisai žinojo. Ir jeigu jūs, tarkim, sužinote informaciją, kuri jums tinka, viskas ok, derite su pardavėju, numušat kainą, perkat. Ir taip pat galite numušti Car Vertical kainą ataskaitos, pasinaudodami mūsų nuolaidos kodu. Gazas dugnas. Gerai, tuo tarpu atsidūrus automobilio viduje, man visiškai dežavų jausmas į Hyundai Ioniq 5. O čia, žinai, ką man primena? Šitas solidus, didžiulis suvas primena miniveną. Bet, žinok, jeigu aš neslėpsiu, jisai taip nuostabiai atrodo iš išorės, bet įlipus į vidų man toksai wow jausmo nėra. Turime daug labai mygtukų ant vairo. Terrain mode, snow mode, kaip rimtam visur reikia. Bet žinai, kas man dabar labai įdomiausia? Na. Man labai įdomu, kokios yra šito elektromobilio sąnaudos. Mes dabar turime 95% baterijos. Aš, žinai, kiek 24 kWh dabar važiavau. Tai nėra blogai. Šiaip neblogai, tokiu šaltu oru tai labai neblogai. Tokio dydžio automobilio. Tiesą sakant, mane nustebino. Taip, bet tu visą laiką važiavai nuo kalno, pabrėžk. visą laik pabėjau ir nuo kalno. Dar yra įdomus dalykas. Aš kiek žinau, Lietuvoje nelabai veikia, bet Kia žada, kad šitie automobiliai turės pilną autonominį važiavimą. Jeigu mūsų taisyklės leis. Gerai, 3-4-5 km liko su 95% baterijos. Tai tas pas, kas su tavo Tesla. Kuri turi mažesnį 20%. Bet mažesnė ir daug lengvesnė mašina. Ne, tai kuriečiai jie viską daro gerai. Kaip elektromobilis, aš manau, kad jis bus ganėtinai efektyvus, nes tikrai šimtinė baterija jau yra gerai. Automobilis didelis, galingas, aišku, pasižiūrėsim, ar ta galia mus džiugins išvažiavus į gatvę, nes dar su jo nepravažiavom normaliai, bet atsižvelgiant į automobilio dydį, viskas normaliai. Jeigu jūsų automobilis žiemą sugebės valgyti kokias 25 kWh 100 km, tai jūs nuvažiuosit beveik 400 km su pilna baterija, tai yra žiauriai gerai, jeigu važiuosit iki sustojimo. Kol sustos ir baigsis energija. Bet aš norėčiau perduoti linkėjimus į Seulą, kad jie paklausė ir pakeitė šiek tiek vairo formą, kad mes ten šiek tiek pasijokėm, bet geranoriškai no. pasijokėm. Dabar turime šiek tiek kitokį vairą, kuris netgi yra ale sportinis, bet aš jau dabar stovint koksai lengvas vairas tokio dydžio automobiliui. Bet gerai. Tas svirtis čia yra kažkas valytuvai, čia tas. Jeigu praeitą šeštadienį matėte mus per TV6, to buvo programa Gazas Dugnas, mes ten rodėme Rolls-Royce. O Rolls-Royce buvo labai daug svirčių ir mygtukų, tai kaip ir negalim dabar prie pigesnių automobilių kipti. Daugiau negu 5 kartus pigesnių automobilių. Bet tikėjausi daugiau. Man jis toksai vis tiek toksai su charakteriu. Jo, tai vat salone charakterio nėra. Visiškai nėra. Ir dabar, žinot, šitas automobilis, jūs, kadangi galėtumėt su šitą automobiliu vežtis net 5 vaikus. Įsivaizduojat, 5 vaikus. Yra kur dirbti. Jeigu jumis, pavyzdžiui, erzina jūsų šalia sėdinti žmogus, jūs galit va jį pareguliuoti. Nu, pažiūrėsim kiek. Sakyk, kad jau gerai. Patogu? Ne gerai. Bet čia kiek vietos, jeigu aš vatau. Viskas, stop. Pa, pažiūrėsiu, kiek stop. Pa, prispaudy tuos, žinai, kur pokelis ta dalis. Tu be apsaugų? Yes. Be apsaugų atėjo šiandien. Šiaip Izidorius vaikšto su tais paminkščinimais, jeigu griūtų. Jeigu griūčiau. Nu, dabar žiūrėk, tikrai pasakyk, kaip to būtų patogu. Va, šitaip dar galėčiau važiuot. Nuo elektravaromų transporto priemonių grįžtam prie mums labiau įprastų automobilių, pavyzdžiui, prie man už nugaros stovinčio Pauliaus projekto, tai yra Audi TT. Daugiau apie šį automobilį gali susirasti pas mūsų YouTube, Gazas Dugnas TV. Paulius įsigijęs šį automobilį iškart susidūrė su problema, jog ant skidelio degė šviesoforas ir mums tą problemą išspręsti padėjo Obidia 11. Tai yra Lietuvoje sukurtas ir vis dar nuolat Lietuvoje tobulinamas diagnostinis prietaisas, kuris
Nu, mano nuomonė, kainuoja iš tikrųjų juokingus pinigus pagal tai, kiek jis gali pasiūlyti. Ir svarbiausia, kad jo naudotis galite kiekvienas iš jūsų, nes tai padaryti labai paprasta. Su kokiais konkrečiai automobiliais šis prietaisas draugauja, galite susirasti obd11.com tinklapyje, ten susirandat Supported Vehicles ir matote, ar šis prietaisas veikia su jūsų automobiliu ir ką konkrečiau galima su juo nuveikti. Šis prietaisiukas veikia naudojantis telefonu, tai paprasčiausiai įkišat OBD prietaisą į savo automobilio OBD jungti, pasijungiat aplikaciją telefone, o toliau ten viskas aišku ir labai paprasta. Jeigu randat kokią nors klaidą, kurios nesupranta, tai tiesiog paspaudžiat šalia G mygtuką ir Google paieškoje rasite konkrečios klaidos aprašymą. Ir dar galima atrakinti įvairių su automobilio funkcijų. O jeigu norite OBD 11 prietaisą įsigyti pigiau ir dar prisidėti prie mūsų kūriamo turinio, tai visada galite pasinaudoti mūsų nuolaidos kodu gazas dugnas ir šitaip gausite 10% nuolaidą. Bet kaip yra gerai dalykas lankstomos gale sėdynės? Ne, čia gale vietas, kosmosas. Čia kaip, žinai, kad čia daugiau negu mikroautobuse. Čia daugiau. Na va, ir pasireiškia viso šito automobilio privalumai, nes vietos mes turime... Čia nėra vietos daug, čia yra kosmosas. Mes pasakytume, iš tikrųjų, tai priebi, kiek čia yra tos vietos, bet pasilaikysim savo. Ne, įspūdingai. Žinok, nesitikėjau, tiesą sakant. Žinojau, kad bus daug vietos, bet tiek daug nesitikėjau. Turime didžiulės galinės duris, įlipam patogiai. Taip, duris tikrai plačiai patogiai atsidaro. Taip, tai šiandien verta paminėti, kad turime 7-vietį modelį, bet galite įsigyti ir 6-vietį. Ir jeigu bus 6-vietis, tai antroji sėdynių eiliai sėdynės bus sukinėjamos. Gerai, dabar eisim atsisėsti automobilio trečią eilę, kurią pirmiausia reikia atsidaryti. O, gerai. Vienu mygtuko paspaudimu super. Atsidaro sėdynė ir pati nučiuožia į priekį. Super. Tada yra mygtukas štai čia ir sėdynė atsidaro. Man pačiam net įdomu, žinok. Dažniausiai patogus įlipimas į galą būna tik labai brangiuose automobiliuose, tai čia vakija neprašovė. Dabar aš pabandysiu čia įlipti, žinok. Žiūrėk, elektra vartomas trečioj eiliai sėdynės. Nu va, čia jau pinigai matosi. Puikiai tiesiog. Nu gerai, plauk, aš atsilenkiu šiek tiek atlošą. Dar galiu? Jo. Va šitaip, tai žinok, patogiai sėdžiu. Jeigu aš čia sėdėčiau viens, niek šalia nesėdėtų, tai būtų gerai visai. Nu tai teoriškai suaugę du gali sėdėti gale, ne? Septyniem suaugusiem vietos užtenka šiaip. Kaip trijų eilių suvas, vietos turi neblogai. Nu, tai tokio dydžio, pagalvoju. Ir lenkia tikrai didesnius benzininius suvus už save. Taip, dabar turime trečią atlenktą sėdynių eilę ir bagažinės turis, jeigu neklystų, yra kažkur apie 300 litrų. Aš, pavyzdžiui, dar norėčiau... Kas yra normalu šiaip trijų eilių automobilį? Man patinka, turime rozetę normalią. O tu žinai, kad su šiuo automobiliu gali ne tik pasimti elektrą, bet ir atiduoti? Va. Nu ir pažiūrėsim, kaip dabar jis įdomu užsidarys. Ir užsidarė? Tai įsivaizduok, kokia ta bagažinė yra dydžio, jeigu mes turime 5-vietę versiją. Bet jeigu nebūtų šitos trečios sėdynių eilės, tai bagažinė būtų įspūdinga, bet ir dabar jinai yra tikrai pakankamai didelė, jeigu neklystu 800 litrų. Ne, tai bagažinė, tai... Nu, iš tikrųjų, nei čia stebina, nei čia ką, nes automobilis yra didelis. O dabar svarbiausia, kaip automobilis važiuoja. Jau nekantraukime. Kaip šis didelis automobilis taip, važiuoja. Jau nekantraukime, kolegos. Taip. Bet aš sakau, labai norėjau paminėti tą dalyką, kad ką turi gero koriečiai. Taip. Kad ši Kia, nu kaip ir kiti, kai kurie Kijos originalūs elektromobiliai. Ši Kia? Ši Kia. Ši Kia, vadai. Ši Kia, kodėl neišraidės ženklas? Ne, žinai, kas labai gerai, ši Kia gali atiduoti elektrą. Ne tik pasimti elektrą, bet ir atiduoti. Pavyzdžiui, jeigu turite kokią nors sodybą, joje nėra elektros, galite atvažiuoti ir šitą automobilį naudoti kaip powerbanką. Arba jeigu jūsų kolegos, va, pavyzdžiui, Paulius Garkausko elektromobilis, kur nors kelyje išsikrautų, aš galiu atvažiuoti ir su Kia šiai jo elektromobilį pakrauti. Gerai, aš jau pasiruošęs, važiuojam. Važiuojam. Automobilis yra baisiai didelis ir važiuojant aš to visiškai nejaučiu. Labai, labai keistas dalykas, aš labai esu nustebęs tuo. Langai dideli, viską puikiai aplinkui matai. Nežinau, man kažkaip visiškai va, manevruoti tarp mašinų ir tarp kolonų yra visiškai nesunku. Turime snieguotą įkalnę. Pakilt.
tai keistai vis tiek tie elektromobiliai važiuoja, tas garsas įzimas. ABS veikia. ABS. Bet žinai, kas yra? Jaučiasi labai automobilio masė. Važiuojant ant ledo ir stabdant, labai jaučiasi automobilio masė ir kad automobilis sunkokai stoja. Čia dėl to, kad automobilis sunkus, ne dėl to, kad ledas. Bet šiaip... Čia tavo kaip ekspertų išvada. Taip, taip, visiškai reikėtų pabrėžti. Mes filmavome, atsimenu, Kia EV6. Ir kaip dabar menu, kaip jisai atrodo gerai, jisai nevažiavo taip gerai. Man labai patinka, kad važiuojant per tokį tragišką kelią, mes turime gerą garso izoliaciją. Man šitas labai patinka. Dabar pažiūrėsim, kaip mes mums seksis išsisukti. Puikiai. Smagus automobilis. Kas man sakau, labiausiai patinka, tai garso izoliacija. Bet šiaip... Norėčiau dar pažiūrėti, ar jis pakankamai minkštas. Ko mums užkliuvo EV6, kad jis buvo pakankamai kieta. Panašu, kad šitas automobilis toks nėra. Mes važiuojam ant sport režimo. Jeigu mes įsijungam eko, normal... Nežinau, matot, kas yra. Iš elektromobilių labai sunku tikėtis kažko labai ypatingo. Jie visi važiuoja labai panašiai. Ar Kia EV6, ar EV9. Man yra vienas žodis iš to automobilių. Man jis yra labai labai patogus. Aš už jo vairo tik iš karto atsisėdęs, aš už jo gerai jaučiuosi. Tai yra puik, labai matomumas geras, toksai labai nevaržantis šitas man automobilis. Toksai, matai, važiuoji. Kita vertus, ar jisai turi kažką labai išskirtinio nuo kitų? Nemanau. Tai automobilis turi 100 kWh talpos bateriją, iš kurių naudotinė yra 96, kas yra labai gerai. Automobilio baterijos dydis yra puikus, bet jis sudaro labai didelę šio automobilio kainos dalį. Kadangi gale yra 380 arklių plus minus, netgi šiek tiek daugiau keliais arkliukais ir 600 newtonų, tai automobilis važiuoja tikrai, tikrai labai lengvai. Ir aš nežinau, ar man tas jo svoris labai jaučiasi, nes Paulius prikybo, kad man tokio slidaus snieguoto ir ledinio kelio automobilis tikrai paplaukėja ir ganėtinai sunkiai stoja. Tai norėčiau gal paminėti, kad taip yra dėl to, kad šis automobilis turi 2,85 pločio padangas. Apautas 2,85 pločio padangom. Tai žinokite, kaip su tokio pločio padangom, tai jis šiaip tai gerai važiuoja. Keistai gerai skimba. Bet aišku, elektros žemas yra svorio centras. Kaip ir kiti mažesni Kia arba Hyundai elektromobiliai, jisai priema ganėtinai nemažą kravimo greitį, tai yra 210 kW, kas yra gerai. Kas yra geriau negu vokiečiai kokie nors mažesni. Šiaip aš turbūt manau, kad bet kokį elektromobilį paminint visada galima pasakyti, kad jis yra tiesiog mažesnis už šį automobilį ir jam sunku dėl to rasti analogų. Tai šiaip kaip toks didelis talpus automobilis, kadangi jis yra visgi elektromobilis, tai jis važiuoja labai lengvai, labai maloniai, jis yra labai gyvas. Kas mane labai džiugina, kad jis nėra kietas, ko aš tikėčiausi iš tokio didelio crossoverio. Tai šiaip man jis važiuoja puikiai. Labai, labai man sunku jam sugalvoti kokį nors priekaištą. Garso izoliacija gera. Ir tai pasižiūrėjo, koks baisus kelias, o mes sėdėm savo tyliai, važiuojam, nieko šiandien girdžiu, kas aplinkui vyksta. Mes varstojam dėl to. Ai, galbūt. Tai šiaip... Stovint garso izoliacija tikrai gerai. Stovint tai iš viso buvo. Bet atsimeni X-e. Atsimeni stovint, kokia buvo garso izoliacija. X-e tai buvo kažkas tai blogo. X-e stovėjom kažkur tai kamštyje, ėjo mergina, šalikėlį išnekėjo telefonu ir aš girdėjau ne tai, ką ta mergina kalba, bet ką jos pašnekovė dar kalba. Taip, tiesa. Ir verta paminėti, kad X-as šiaip yra daugiau negu 20% brangesnis už šį automobilį. Aišku, mes nebandėm naujausio. Aš manau, kad su naujausiu yra šiek tiek geresnė situacija. Tai va, sakau, važiuoja man jisai puikiai, jis važiuoja lengvai, jis yra manevringas, traukos jam užtenka, baterijos dydis tikrai geras. Čia, aišku, jisai nu, tikrai nenuvažiuos kaip kokia nors Tesla 3 arba tas pats Ionikas 5 ar Kia EV6. Tas automobilis vis tiek yra didelis, sunkus ir tas atsispindi elektros sąnaudose, bet vis tiek. Viskas, viską jisai daro ganėtinai gerai, bet viskas atsispindi kainui. Ir čia yra tokių sprendimų, kurie man kainui neatsispindi, tai man kas labiausiai neatsispindi, tai šio automobilio salono dizainas. O šiaip visa kita yra su juo gerai.
gerai, bičiuliai, pravažinėjom šiandien dieną su visai ilgai, čia šiandien pravažinėjom. Aš kaip daug pravažinėjom, bet man patiko, man tai patinka įvairuot. Jisai labai... Man tai malonu šiuo važiuoti. Žiūrėkas, žiauriai patogus automobilis. Jo. Ir mes... Didelis, bet manevringas, jis toks gyvas. Jo, ne viešų diskusijų metu šį kartą priėmėm sprendimą. Izidorius teisingai pasakė, tai yra... Šitas automobilis turi du minusus. Tai yra kaina ir... Priekinės panelės toks įdomus sprendimai. Bet dizainas, čia, bet čia žinai, kas čia skonio reikalas. Bet čia taip, nu, atsit vis tiek, sakom, kad nelabai. Šikija EV9 atrodo nerealiai gerai ir aš jai už tai duodu 10. Šikija man irgi patinka. Šikija, aš irgi manau, kad taip, šikija ir ta tikrai, tikrai aukščiausio taip. Balo 10 aš duodu. Taip, išvaizda vienareikšmiškai 10. Dabar salonui erdvė. Puiku, neturi jokių priekaištų, talpų, sėdėt patogų, galiniai, trečioji eilėje, netgi du suaugę sugeba tilpti, kas yra gerai. Talpumui 10. Panelės dizainui duočiau turbūt 6, pagal tai, kaip gerai automobilis atrodo. Tiesiog, žinai, kas yra vienas. Jis toks, žinai, kas toks, kaip mikroautobusai pradėjo. Jisai sukelia, mikroautobusas, minivenas. Labai ir tu įlipi į vidų ir kodėl, toks nusivylimas. Kodėl automobilis iš išorės atrodo kaip rimtas suvas, o viduj kaip minivenas? Aš žiūriu, kad Izidrius kažkaip toks, toks nusivylęs, ta prasme, matosi žmogus, tikisi, pamatęs automobilį, kad įlipus į vidų bus kažkas wow, tai, o įlipi tas paskai Ionika 5. Tai duodu salonui, nu bet erdvus automobilis. 8, žinau. 8, negaliu, daugiau numušti negaliu, nes tiesiog taip. Jis yra per patogus, kad aš jam numušiu daugiau balų. 8 tas salonai. Taip. Važiuoja jisai gerai. Puikiai važiuoja. Ne vieno priekaišto neturiu. Komfortiškas, neperkietas, manevringas, lengvai bėgėjas. Gerai, jis važiuoja tikrai, aš duodu 10, žinau. Aš irgi duodu 10, šiaip puikiai važiuoja. Puikiai, garso izoliacija gera. Manevringas, garso izoliacija gera, lengvai bėgėjas, viską jis gerai daro. 21 solio ratlankiai. Taip, gražus, dar visai netgi, kad ir kaip man keista. Šiaip, jeigu būtų tokio dizaino ratlankiai, kokio kito mažesnio modelio, sakyčiau tragedija, bet kažkaip šiam tinka. Gerai. Dabar kainytė. O čia labai diskusija. Kur automobilis, manau, nukentės labiausiai. Jo, čia už šikiją nepasirodė. Kalbant apie kainytę, šikija per daug gerai nepasirodys, nes, nu, prisipažinkime, šikija kainuoja nemažai, 90 tūkstančių eurų jau yra pinigai. Didelė. Didelė. Žiūrėk, 100 tūkstančių eurų, tu pagalvok. Už tokią kainą galima nupirkti Mercedesą, mažesnį Mercedesą, bet vis tiek Mercedesą. Išvaizda, jinai tikrai atrodo gera brangi mašina. Jau čia nustebinsit. O salone jai trūksta, jinai salone vis tiek ant 50 tūkstančių neša. Taip. O čia atsisėdė, nu, toks eilinis, toks būsas, kaip yra, jis tiesiog charizmos neturi jokio neturi. Charizmos. Charizmos, grinai kaip mes. Taip. Dėl to mes čia taip gerai jaučiamės. Ai, taip, dėl to va šikija mums patinka. Taip, tai aš už kainytę duodu 7, nes važiuoja vis tiek jis gerai. Važiuojasi gerai. Numušiau, jeigu važiuotų blogai, tai numušiau daugiau, bet... Bet jeigu važiuoja gerai, tai nenumušim tada. Tai nenumušim, tai už kainą duodu 7, nes aš nemanau, kad už Kia taip lengvai tai 90 tūkstančių atsimosuotų. 90, bet baterija didelė. Bet baterija didelė ir nelabai turi konkurentų. 7, duodam 7. O man dar labai įdomu, kaip vertins žiūrovai šį automobilį. Man irgi labai įdomu. Reikia žiūrovų atsiklausti, atsiklausime mes visada. Ne, įdomu, ar šikija jums patiko, ar ne. Dabar galite matyti balą, kurį šikija EV9 surinko Instagrame Gazas Dugdas TV. Ir dabar matote, kiek šikija EV9 gavo iš mūsų žiūrovų. Tai yra jūsų. Taip. Aš labai nustebau, pavyzdžiui, kad prieš tai buvo Volvo ir taip gerai pasirodė Volvo. Kažkaip... Aš tai nevažiavę, nežino. Mums šikija paliko įspūdį, įdomu, ar tokį pat gerą įspūdį paliko ir jums. Ir dabar ekrane galite matyti žiūrovų balą, kurį jūs atidavėte. Mūsų Instagrame Gazas Dugnas TV. Taip. Gedimino gimtadienis buvo, mes pasitikėjome. Taip. Jo, bet įdomiai, kad jam atgal skaičiuojas. Tada? Jo, jo. Geras. Jo, kaip pas Benjamino Buttoną to atsimė. Aš pamenu, kad kai mes pradėjom dirbti su Gedu, jam buvo 50. Ir pražilės buvo lyg, ne? Na, žiūrėjau, Gedas atžiūrėjau atgal. 29 Bet žinai, kas yra, Geda, jeigu taip laikas atgal bėgsti, Geda už 5 metų neliks. Neliks. Už 6 neliks. Bet jis visą atbulinį galvojo, kas jam yra, Gedas atbulas vaikšto. Žinai, kodėl? Nes jam, kadangi laikas eina atgal, jisai bando atbulas važiuoti, kad biškį priekį eitų. Jo, ir, pavyzdžiui, Gedas irgi nusipirko Tesla, nuo šikija jam tiktų irgi. Šikija Geda tiktų. Ir buvo važinėjęs atbulinių, kad ryda nesisuktų. Ai. Jo. Sako, ką čia kar vertikal po to patikrins, tai sako, geriau važinėjęs atbulinių visą laiką. Gerai, ir sekiname Gediminą iš tikrųjų su tuo apskritu 15 gimtadieniu. Apskrit.
Taip sako, aš girdėjau, kad galim skaityti apskritą. Ir gedimas... Aš žinai, ką linkiu, kad Gedas atsidarė savo dovanų dėžę, rastų šikiją. Taip, o raktelius, va tokį raktelį, kuris man primena šiek tiek, žinai, kaip būna lėktuvose toletų, ta plasmasė, žinai, tokia va būtų. Matėjai, kad užsišviečia raktelis, kaip paspaudė mygtuką. Užsišviečia? A, užsišviečia. Gerai, ir Gediminas... Kaip ir žvakutės ant Gedo torto. Taip. Ir dabar laikas atėjo susumuoti ir padaryti vidurkį visų balų. Kiek surinko šikija? Ir dabar galite matyti bendrą balą, kiek gavo šikija EV9. Ačiū draugai, kad buvote, nes jūs mums tikrai reikalingi kiekvieną savaitgalį ir bet kada užsukite pas mus į Instagramą, į YouTube'ą, ten Izidorius kartais įkelia, ką pakelia. Tai susitiksime prie televizorių ekranų jau už savaitės ir, kaip minėjau, bet kada užsukite pas mus į socialinius tinklus ir pasimatysime bet kada. Ačiū visiems ir sėkmės asmeninėme gyvenime. Nebūkite kotangentais vieni kitiems. Taip. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Lengvesnis būdas rūpintis savo automobiliu. Atrask Obidi 11.